Sveiki atvykę į kanalą Vidinė šviesa. Šis kanalas skirtas smalsiems žmonėms, ieškantiems motyvacijos, prasmės, išminties, koncentruotos informacijos, aiškių gairių bei įžvalgų, sąmoningumo, savęs tobulėjimo, sveikos gyvensenos temomis. Šiame kanale dalinuosi vaizdo įrašais, kuriuose pateikiami prasmingų tekstų, knygų apibendrinimai, išmintingi patarimai, kita svarbi informacija, padedanti pažinti save, tobulėti, keistis, ugdyti doras savybes. Galbūt ir tu kartais atsiduri gyvenimo situacijose, kai atrodo, kad aplink tave supa pernelyg daug tamsos, problemų, bėdų ar neišmanimo. Užuot skundusis ar pradėjus kaltinti kitus, aplinką, geriausias būdas yra atsigręžti į save ir suprasti, kad tik tobulėjant, keičiant save, galima pakeisti mus supantį pasaulį. Taip pat svarbu prisiimti atsakomybę už kiekvieną savo sprendimą ar veiksmą, nes tai lydės link atitinkamų rezultatų. Verta savęs paklausti, kaip galima iš karčios sėklos išauginti saldų vaisių. Iš tiesų, tik mes patys galime nuspręsti, ar į savo gyvenimą įsileisime tamsą, ar ugdysime savyje šviesą. Kad ir kokį sprendimą priimsime, viskame turi būti balansas, nes be tamsos nebūtų ir šviesos. Tačiau kartais pasaulio ir savęs pažinimo kelyje vienam eiti yra pernelyg sunku. Kartais vienam sunku pamatyti net savo vidinę šviesą, ką jau kalbėti apie kitų skleidžiamą šviesą. Tikrai tave suprantu, jei tu patiri iššūkių, sunkumų tobulėjant. Keistis nėra lengva, kartais tai gali netgi sekinti, tačiau turint atitinkamą žinias ir suvokimą, galime nelaimės bei sunkumus panaudoti kaip kelią. Dėl tos priežasties ir gimė idėja sukurti šį kanalą, kaip ramstį tavo judėjimui į priekį. Jei matai prasmės mano kuriamame turinyje, prenumeruok kanalą ir nepraleisk naujų įrašų. Linkiu kantrybės ir stabilumo tavo asmeninio tobulėjimo kelionėje.